Pavydas. Tas tylus šešėlis, kuris lysta iš paskos net tada, kai visi žiburiai užgeso. Jis neužpuola staiga kaip audra. Jis tyliai įsikuria širdyje, tyliai šnabžda. Kodėl ne tu? Kodėl ne tavo rankose sėkmė? Kodėl ne tavo šypsenoje meilė? Ir pradedi matyti ne tai, ką turi, o tai, ko tau trūksta. Vietoj savo žingsnių pradedi skaičiuoti svetimus laimėjimus. Draugo džiaugsmas ima erzinti, svetimos sėkmės dvilkia nuodais. Ne todėl, kad esi blogas, bet todėl, kad pavydas meluoja. Sako, jo kito laimė kažkaip sumažina tavoje. Bet ar tai tiesa? Ar galima matuoti savo vertę svetimais pasiekimais? Pavydas nieko nesukuria, jis tik viską griauna. Jis net neveda į tikslą, tik išveda iš kelio. O svarbiausia, jis apakina, verčia nematyti to, ką jau turi, kas jau tavyje brangu ir tikra. Aš nenoriu būti pavydus, noriu džiaugtis ne tik savo pergalę, bet ir kito žmogaus pasiekimais. Noriu būti žmogus, kuris stato, o ne griauna. Nes galų gale pavydas niekada nebūna apie kitą. Jis visada tik apie mus pačius. Real Dreams.